Labas vakaras, Lietuvos krepšinio gerbėjai. Šiandieną startuoja Karaliaus Mindaugo taurės turnyro kovos ir mes keliamės į Palangos areną, kur netrukus praėjusių metų nacionalinės krepšinio lygos finalo ketverto dalyvė Palangos Kuršių komanda priims svečius iš Šiaulių. Čia tikrai juntamas Evaldas Šaulys. Prašokė jį Aidas Viskontas ir Šaulys uždaro ataką dviem taškais su pražanga. Šilutėje, kur šio miesto ekipo priima Prienus, bet ir ten į pabaigą ir ten antro kelnio laikį. Gražiai, Augustinas Jankaitis atlieka perdavimą, tačiau Antanas Udras blokuoja varžovą metimą Kuršių komandoje. Ojojoj, kaip klysta dabar Kuršiai, klysta Viskontas ir Hardy iš viršaus. Čia Palango ir Telšiuose dar nėra daug, tačiau Šilutėje. Natūralu, jog toks metimas į tikslo nepasiekė, o Antanas Udras ataką užbaigė galingų dėjimų. Šiek tiek dabar šuolio, tai Viskontui, jog užbaigtų ataką taiklių metimų. Šilių komandoje buvo Kimas. Klysta Kuršiai, Hardy dar kartą iš viršaus ir jau lygų. Sužaidus kiek daugiau. Skuodžiai greitą polimą, bet čia jau užsirikiavusi Šiaulių gynyba. Rimantas Daunys, dar vienas taiklus jo tolimas metimas. Kamuolį Hardžiui. Evaldas Šaulys ir trys taškai ir pražanga. Pavyksta pataikyti. Šaulys įkertančiam Griciūnui ir čia jau viskas paprasta. Vidurio polėjus taikančius vadinamą įstepautą. Tai dabar vėl pasiteisina. Hardy iš viršaus ir neįtin kokybiškai. Tiesa, viskas baigėsi išsaugotų kamuolių. Hardy iki galo ir na šio krepšinio iš toli. Krepšė atakavo tris kartus, visi trys metimai netaiklus. Evaldas kainuoja du taškus ir Akimas Raitas dar turi galimybę uždaryti kelinį ir Akimas. Na gerai, čia darė Danys, tiesa. Nepavyksta pataikyti, prasiveržus po krepšių Gustys. Dar vienas dėjimas, dar du taškai amerikietis. Vyšniauskas iš toli ir dar vienas taiklus tolimas metimas. O pusė visų savo metimų realizuoja iš trijų taškų zonos Palangos komanda. Dabar lygiai tokiu pačiu. Tai gana saugiu pranašumu. 81-74. O dabar baigėsi tuojo Kaurimas Urbanas vos neįsimeta kamuolio į savo krepšį. Tačiau galutinis rungtynių rezultatas 88-81.